Laidą remia bendrovė Piko valanda. Visi spaudos darbai pagal individualius užsakymus. Žemaitės gatvė 59 Marijampolėje. Radio stoties kapsai klausytojai, radio laidai vienas vartus ir vėl su jumis. Šios dienos svečias, tarp sezonų Sūduvos gretas sustiprinęs saugas, Paulius Janušauskas. Sveikas, Pauliau, dar kartą. Sveiki. A lygos pertraukos metu įvyko dvi nedraugiškos rinktinės rungtynės, tai manau, su pirma reikėtų atiduoti duoklį lietuviškam futbolui. Ar teko stebėti bent vienas draugiškas rungtynės Lietuvos ir būtent kokį įspūdį tau paliko šių metų, būtent Edgaru Jankausku vadovaujama Lietuvos futbolo rinktinė? Taip, teko stebėti rungtynės prieš rumūnus. Įspūdį paliko teigiamą, manau, daugiau akcentuojama į puolimo grandį, tai manau, sulauksim ir iš Lietuvos rinktinės daugiau įvarčių ir daugiau pavojingų atakų rungtynių metu. Pačiam teko atstovauti Lietuvos jaunimo iki 21 metų rinktinė, jeigu neklystu. Iš jaunų galbūt labiau žodėjo perspektyvus, nes tu metu buvo dar jaunas vaikinas, kaip pasakyti. Tai buvo senai. Jau buvo labai senai. Ta patirtis atstovauti Lietuvos rinktinė, turbūt gal kaip tą visą patirtį apibūdintum? Be abejo, malonu tiek ar U12, ar U15, ar U21, manau, už Lietuvos rinktinę kiekvienas futbolininkas tiek Lietuvos, tiek ir kitų šalių nori atstovauti ir be galo laukia kvietimo į kiekvienos amžiaus grupės rinktinį. Jaunių marškinėlius išsaugojęs, kur nors turi, būtent Lietuvos jaunimo rinktinės ar konfiskavo po varžybų, aš neatsimenėjau. Vieneris konfiskavo, o kitas esu pasikeitęs su Anglijos rinktinės nariu, tai turiu jo marškinėlius. Gal pavardę atsimeni anglų, ar jau nelabai? Taip, atsimenu Tomas Cleverly. Tai va, su juo teko pasikeist marškinėlis po rungtynių Vilniuje, kai sužaidėm 0-0. Čia pakankamai neblogas rezultatas. Manau, tikrai taip. Taip pat prabėgo Velykos, pavasario šventė. Kiek laisvų dienų būtent turėjau sudavo žaidėjai praleisti su šeima ir kaip tas tvarkaraštis atrodė tarp Velykų? Laisvų dienų turėjom tiek pirmą Velykų dieną, tiek antrą Velykų. Tai manau, užteko laiko atsistatyti, pabūti su šeima ir atšvesti Velykas. Ir toliau grįžom į darbą. Tavo šeima ir visa giminė turi tradiciškai švenčia Velykas. Gal gali trumpai prabėgti, kaip ta visos šventės atrodo jūsų šeimoje? Manau, kaip ir kiekvieno lietuvio, dažom kiaušinius. Pirmą Velykų dieną mušam, išsiaiškinam nugalėtoją. Tai tiek. Taip pat futbolo TV po atostogų pakeitė truputį futbolo varžybų, kaip pasakyti, pateikimą ir buvo dalinai apmokestintos transliacijos A lygos ir būtent ir pirmos lygos. Kaip dažnai pats asmeniškai stebi futbolo TV varžybas gyvai? Kaip tik turiu laiko, kaip tik dukra leidžia, tai ir pažiūriu. Internete mačiau daug neigiamų atsiliepimų, bet manau, čia tik į gerą Lietuvos futbolą ir kaip skaičiau vieną komentarą, futbolo TV direktorius sakė, tai tie pinigai nenueis kažkur į šalį, viskas bus skirta A lygai. Planuoja pirkti metinį abonementą A lygos ar dar sprendimų nepriėmiai? Manau, kad planuoju pirkti ir siūlyčiau visiems tai padaryti. Aš dabar atėjau laikas pakalbėti apie futbolą. Praėjusį sekmanį vyko rungtynės Kaune, kur susitiko Stumbro ir Sūduvos komandos. Vėl švelniai tariant beprotiškos rungtynės, įvarčiai turbūt, kurie retai pasitaiko, bet būtent atrodo, kad visi įvarčiai buvo gal įskyrus ketsą po tokį netradicinį. Kaip prabėgu šiek tiek laiko vertinę tas varžybas iš šalies, emocijom nuslūgus? Iš šalies vertinčiau teigiamai. Manau, tikrai sužaidėm pakankamai geras varžybas. Jeigu būtumėm išnaudoję visas savo progas, nebūtų nei klausimų, nei kažkokių kitų užkulisinių dalykų. Kaip manai, kas galbūt nesusiklostė įtinkamai, kad vis dėlto tie du įvarčiai krito į mūsų vartus? Čia aišku, visi skuba kaltinti vartininką, bet vis dėlto laimim kaip komanda ir plamim kaip komanda.
Manau, kad tai tik atsitiktinumas ir tikrai nereiktų kaltinti vien tik vartininko. Kaip ir sakėjai, tai pralošėm nuo mažiausio žmogaus iki didžiausio žmogaus. Taip pat kokį tau įspūdį paliko Stumbro komanda, nes pakankamai buvo kovinga atmosfera, galima taip pasakyti, Kaune tą dieną. Stumbras visada pasižymėdavo kovingų charakterių ir manau, jie dar pagadins nervus ne tik mum, bet ir kitoms lygos komandoms. Prisidėjus be abejo, jeigu dar po traumas pasveiks Robertas Vėžiavičius, Nerijus Mačiulis ir ten naujų užsieniečių devynys, manau, bus pakankamai stipri komanda. O dabar atėjo laikas trumpai pertraukai, bet turi nepabėgti, nes po pertraukos tęsime pokalbį su Pauliu Janušausku. Laidą remia kanceliarinių prekių parduotuvė nuo pieštuko iki Gedimino gatvė 14 Marijampolėje. Sveiki radijos stoties kapsai klausytojai, radijo laidai vienos vartus ir vėl su jumis. Šios dienos svečias, puikiai visiems jau pažįstamas Marijampolėje, Paulius Janušauskas. Sveikas, Pauliau, dar kartą. Dar kartą sveiki. Šį sekmanį Sūduvos klubas vėl vyksta į Kauną ir vėl susitinka tik jau šį kartą su Kauno Žalgirio klubu. Turbūt taip oficialiai skamba dabar jau. Kaip vyksta pasiruošimas, žinau, kad dar pakankamai ankstyva jau stadija, tai dabar šiuo metu jūs tik jau atsistatot, ar vėl to pradėjote jau pasiruošimą sekmanio rungtynėms? Na, vakar treniruotė buvo dar plius minus atsistatymui, o manau, šiandien pradėsim ruoštis Kauno Žalgiriui. Kokį tau įspūdį kol kas palieka Kauno Žalgirio klubas šiame sezone? Kauno Žalgiris pasipildė, manau, bent jau prieš keletą metų pajėgiausių futbolininkų kolonų. Teko žaisti ir su Leonidu Mušnikovo Šiauliuose, tai gana perspektyvus žaidėjas. Tai manau, jie atnešė į komandą tikrai naujų vėjų. Bet be abejo, nepamirškim ir kad yra legenda numer 17 Andrius Velička, tai manau, tikrai pajėgi komanda. O dabar atėjo laikas naujai rubrikai, žinoma, linksmai rubrikai tiesa ir drąsa. Paulius dabar išgirs 5 klausimus, kurių galbūt sporto tematikos interviu nelabai išgirs ir tikimės išgirsti atvirus atsakymus. Praėjusio laidoje Vaidas Slavickas minėjo, jog į negyvenamą salą pasimtų žmoną arba pjūklą, tokį praktišką daiktą. Kokį tu daiktą pasimtum, Pauliu, negyvenamą salą, jeigu atsidurtum Robinzono Kruzo rogėse? Manau, jeigu išeitų, pasimčiau motorinę valtį, kad galėčiau grįžti į Lietuvą. Čia toks labai gudrus ir teisingas atsakymas. Bet manau, iki Lietuvos pakankamai toli gautųsi. Tai. Taip pat esi iš Panevėžio kilęs, taip? Taip. Ir dabar įsivaizduok, yra saulėta pavasario diena ir tau reikia vat, merginą nusivesti kur nors į kokią nors vietą pirmam pasimatymui Panevėžyje. Kurią vietą tu pats pasirinktum? Panevėžyje yra begalė gerų vietų, į kurią gali nusivesti merginą. Bet gal kaip iš savo patirties, tai nusivežčiau į kavinę Gandralizdį, ten nusivedžiau savo žmoną pirmą kartą, tai ir iki šiol puikiai bendraujam ir gyvenam puikų gyvenimą. Patikrintas receptas, ne? Taip. Žinoma, svetimų pinigų skaičiuoti negalima, bet gal galėt sakyti, kokia būtent didžiausia premija esi gavęs už vienerios rungtynės. Iki motorinės valties dar toli, bet kažkas panašaus. Tai iš principo, jeigu turi premiją, tai gali negyvenimų salų dar motorinę valtį įsigyti beveik, ne? Taip. Turbūt sportininkams, ypač futbolininkams, sportinė valinė yra labai aktualus dalykas, tai yra jų darbo įrankis. Ir jeigu reikėtų rinktis iš dviejų stambių kompanijų, Adido ar Naiko, būtent kurios kompanijos sportinė valinė pasirinktų Paulius Janušauskas? Šiuo momentu tai gal pasirinkčiau Naiko. Praeitie buvai pasirinkęs kitaip, ar visą laiką buvai ištikimas Naiko daugiau? Teko turėti ir Adidas, ir dabar Naiko, o pirmieji būtsai buvo Joma. Ir paskutinis klausimas.
tenka virtuvėje kartais suktis tau pačiam, ar čia žmonos sferai, kurie stengiasi nelysti? Šiaip tai čia žmonos sfera, bet prieš keletą dienų išbandžiau vieną kiaušinienės receptą, tai prie šio recepto neprieis niekas. Tai būtent čia yra tau firminis, kaip ir patiklas pastarių dienų turbūt. Tobulinu ir bus firminis. Gal kažkoks yra slaptas ingredientas, ar būtent pateikimo būdas kiaušinienės, ar nenori atskleisti paslapčių? Viskas dedama iš širdies į tą kiaušinienę. Tai manau, šią skanę gaidą ir galime baigti pokalbį. Ačiū tau, Pauliau, kad skiri mums laiko. Gerai, už ką. Linkime sėkmės Sūduvoje akistoje su Kauno Žalgiriu. Su mumis buvo Andrius ir Paulius. Iki. Iki.